Sveiki, mėly draugai, grįžtame į Agitpropo laidelę, kur kartu su Konstantinu aptarsime kelias tokias įdomesnės temas. Viena iš temų bus dėl trumpesnės darbo dienos, apie tai esam nekartai rašę dar laikraštyje Kova. Į nuorodas po to pirmą komentarą sudėsiu senesnius mūsų straipsnius apie pavadinimų 6 valandų darbo dieną. Na ir kita tema, kurie irgi išsiprovoka ankstesnį diskusiją, kada Kostas įrašė prieš kokius 3 ar 2 metų apie kaip rinkimus gali būti naudingai panaudojama blockchain technologija, ten kilo biškį diskusijų, tai galėsime pakalbėti ir apie elektroninį balsavimą ir apie tai, koks turėtų būti iš tikrųjų visas pas balsavimo ir valdžios rinkimo, o to pačiu ir atšaukimo mechanizmas. Bet pradžiai pradėkime nuo trumpesnės darbo dienos, kai girdžinome, sekame, vyksta nemažai netgi kapitalistinėme pasaulyje, pačių kapitalistų inicijuotas trumpesnė darbo diena, tai prasme, kodėl tai vyksta? Va, prieš 100 metų, kai žmonės dirbdavo po 12 valandų, jau tada pradėjo kaip darbininkai dėl 10 valandų labai stipriai pasisakyti kavot, bet nu, kapitalistas sakė, man neapsimoka. Bet kadangi buvo ta kava labai stipri, tai tie darbininkai vis dėlto po 10 valandų kažkur tai atkovojo ir ten, kur pradėjo dirbti po 10, darbo našumas labai stipriai padidėjo. Ir net tie kapitalistai, kurie turėjo 12, patys pradėjo po 10 vidinėti. Ir dabar jau kaip ir žino kapitalistai, kad realiai, kai tu sumažini, darbo diena tam tikrom sąlygom darbo našumas kilsta. Todėl jie kaip ir patys kartais gali netgi tokį padaryti eksperimentą, kad pažiūrėti, o gal jau tas laikas atėjo, o gal būtent ten jų gamybos sektoriuje tai apsimoka. Vat būtent dėl to jie vat, ir padarė tuos eksperimentus ir pastebėjo, kad taip realiai jau šiandien 6 valandų darbo diena jiems pelną atneša didesnį negu 8. Taip pačioje jungtinių karalystėje, čia mes dabar galvojame, ne, čia aš vienas kalbėjau informavimus laidai, sakiau, buvo vykdomas eksperimentas, bet ten buvo daroma kiek kitai, ten buvo daroma 4 dienų darbo savaitė. Tai tarkim, nu, dirba tenais pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, arba dar kažkaip kitaip, bet tai, prasme, kalbos 3 laisvės dienos per savaitę. Dažnai, kaip aš atsičiau taip, kaip mes apie šitą temą kalbam, reikia sakyti, vienu žodžiu, 32 valandų darbo savaitė, kad būtų aišku. Nes, tarkim, 4 dienų darbo savaitė, šita idėja buvo kilusi prieš 3 metus Rusijoje ir dar prieš 4 metus Belgijai, bet jie turėjo omenyje, kad po 10 valandų į dieną žmonės dirbs. Ir vat, jie norėjo 4 dienas, po 10 padaryti valandų, o kad likusios 3 ten, tai toliau tu ten grėsi ten praleisti laiką su savo artimaisiais. Tai vat, kad mes nepainėtum. Šiandien efektyvų būtų. Jo, kad nepainėtum. Mes kalbam būtent apie 32 valandų darbo savaitę. Jo, tai gali būti 5 dienas po 6 valandas, arba gali būti 4 dienas po 8. Jo, tarkim. Jo. O kaip pas mane skirtumai, ar čia yra tarptų didelis skirtumas, ar nelabai yra skirtumai? Aš manau, kad didelis skirtumas yra. Man labai pavojingai atrodo, kai buržuoju, nu, nori įvesti būtent 4 dienų darbo savaitę. Čia mano įtarimai, bet aš paaiškinsiu kodėl. Aplamai jie turi tokią didelę problemą, kad yra savaitgaliai. Ir savaitgaliai žmonės, kurie dirba, jiems reikia arba daugiau mokėti. Ir aplamai tų žmonių yra mažai. Vis pastovė trūksta darbo jėgos. Jie net turėjo įvestą vadinamai suminę darbo apskaitą, kai tu pagal grafiką dirbi, kad jie galėtų kas kartą kažkokį tai darbininką, čia vat, labai yra naudojama, ten nežinau, visokiose kavinėse, tu galėtum jų užmest būtent į išeiginės dienas. Slenkantis darbo grafikas. Bet kai tu padarai 4 dienų darbą savaitę, tai atsiranda galimybė vienam žmogui 4 dienas atsidirbti kur nors, o paskui 3 likusias dienas dar kitur atsidirbti kaip pilną etatų, tokį normalų darbą, tarkim. Ir va, tie žmonės, kurie labai mažai pinigų gaus, ir jie labai norės užsidirbti daugiau, jiems atsiranda ta galimybė per savaitgalius dirbti, kadangi yra didelis darbo jėgos trūkumas, to kapitalistai gali pasinaudoti. Bet gali ir nepasinaudoti. Aš nesteičiau, kad čia yra kažkokia kritinė dalis. Vis tiek 32 valandų darbo savaitė, bet kuriuo atveju yra geriau negu dabar. Ne didesnė pažanga vis tiek, bet žiūrint į ankstesnį variantą. Šiaip jungtiniai karalystė ir kitos tyrimas, ar kaip buvo daromi dėl tos trumpesnės darbo dienos arba trumpesnės darbo savaitės. Ir bet kuriuo atveju paaiškėdavo, kad iš tikrųjų tas naudingumas, našumas išaugdavo. Tai klausimas, kodėl dauguma vis dar neperina kapitalistų prie šito siūlymo? Vėlgi dėl to, kad jie bijo, nes čia akivaizdu, kad jeigu tu šitą įvesi, paskui labai sunku bus gražinti atgal. Jiems reikia kaip daugiau patikrinimų įvariausių. Jo. Ir todėl vat, tas eksperimentas čia jisai buvo kaip toks pirmas. Ir aš dar manau, kad vis dėlto ne visi kapitalistai nori šito, nes ne visiems tai yra naudinga. Šitas dalykas labai gerai veikia, vat, kai
būtent rezultatas priklauso nuo darbo našumo, bet yra, tarkim, tokia gamyba, kur kapitalistai maksimaliai pasiekia intensyvumą. Koks nors, nežinau, Amazonas jo, kur žmonės vat, vaikšto su dėžėm visą pepėlį. Tai vat, jisai su dėžėm vaikščios 6 valandas arba 12 valandų vaikščios. Ta prasme, akivaizdu, kad 12 valandų dėl darbo didelio labai intensyvumą vis tiek kapitalistai daugiau apsimokės. Va, tai yra tokių, kurie tiesiog nenori, nes jiems neapsimoka. Bet matai, intensyvumas irgi su kiekviena valanda gali mažėti tiesiog. Tai bus, kad tiesiog jis tas tipo dirbt, bet iš tikrųjų dirbt silpniau. Kame yra bairis? Bairis yra tame, kad jie gali labai greitai tą žmogų išnaudojant iš mes tai pakeis kitų. Vat, jie visiškai jį išspaudžia, ta žmogus neturi sveikatos, nebelieka, išmeta į gatvę, pasiema kitą. Vat, tokiam kaip jis neapsimoka. Bet aš pasakyčiau taip, kad jų yra mažuma iš tikro ir daugumai apsimokės, nes vis dėlto pas mus labai yra išvyščiusi gamyba ir pas mus daugiausiai kvalifikuoti žmonės turi dirbti, kurie yra palisėję, kurie gerai mąstantis, net kuris stovi prie staklio, vat, jeigu jis nedaro klaidų, nes labai daug broko, tarkim, yra šita problema, mažai kam žinoma, kas nesusiję su gamyba, bet pas mus vat, brokas yra milžiniška problema. Žmogus, kuris pasielsėja, gerai mąstantis, jis daro žymiai mažiau broko ir taip toliau. Taigi, realiai daugumai kapitalistų apsimoka šitas pakeitimas ir aš manau, kad jie prie jo visiok ir prieis. Lietuvoje šitas trumpesnės darbo dienos, darbo savaitės eksperimentas gaunasi būtent biudžetinės įstaigos, jie turbūt girdėjai neseniai priimta. Tie, kurie dirbo biudžetinės įstaigos ir na, susilaukia, tarkim, vaikų, mažavečių, atrado vaikas gimė, jie gali irgi dirbti trumpesnį darbo dieną, trumpesnę darbo savaitę dirbti. Padaro tokį eksperimentą. Šiandien sausio pirmos dienos prasidėjo. Dabar yra apie 500, man atrodo, tėvų, kurie pasinaudojo tą galimybę. Na, aplamai žmonės galvoja šiaip, kad šitas dalykas įmanomas tik tais kur nors IT sektorėje, jo arba ten kokios buhalteriuose. Jie galvoja, kad gamyboje tai nėra įmanoma. Ir iš dalies žmonės teisingai jaučia. Ten, kur galima didinti intensyvumą labai stipriai, tai kam tipa dirbi kapitalisto darbo našumą didinti, nes tai rizikos, tai investicijos ir taip toliau. Va, tai iš šitos pusės vis dėlto reikia pripažinti, kad šešių valandų darbo diena nebus įvesta masiškai be spaudimų apačios. Tai tikrai šito neįvyks, nes net suprantant, kad tai gal būtų ir gerai, kapitalistai aš neritikuosiu. Va, tuose srityse, kur galima tiesiog intensyvumą didinti. Jiems lengviau žaisti su intensyvumu. Na, tarkim, kaip pavyzdys, aš pats dirbęs pardavimuose ir kiti irgi pardavėjai, ten, kurie žino, dirbęs pardavimuose sutiktų, kad nu, mes buvom įgyvendinę savo grupėje tą 4 valandų darbo dieną. Tai reiškia, tu tas 4 valandas tikrai intensyviai dirbi ir po to pasidarai tą savo reikiamą rezultatą ir išeini. Nes jeigu tu intensyviai dirbi tas 4 valandas pardavimuose, tau po to vėliau jau sunku daras dirbti, tu tiesiog pervargsti kalbėti, pervargsti, žinai, išnekėti, tau kamas toks neefektyvus darbas. Tai tiesiog mes patys sprendėm padarbti tam tikrą rezultatą ir einam ilsėtis visi. Nu, kodėl iki šiol, tarkiai, masiškai nevyda, čia šimtų darbo diena, dar viena priežastys, dėl to, kad žmonės realiai sutinka dirbti intensyviai. Va, tai, va, čia yra, nes žmonės sutinka su šituo ir kapitalistas sako, nu tai gerai, fainai, va, jisai, tarkiai, stovi žmogus prie staklio, jisai padidina staklio greitį iki 120%, o žmogus vis tiek dirba už tuos pačius pinigus ir neišėjo, ne iš darbo, neprotestuoja. Nu gerai, matot, dėl šito labai stabus, jeigu žmonės, aš jau sakiau, turi bus spaudimas iš apačios, jeigu vat, aš tarkim dirbčiau, aš niekada nedaryčiau daugiau, negu ir man yra parašyta kontraktai, viskas. Vat, tokių žmonių yra principingų mažai, jie kažkaip nori prisitaikyti prie tų sąlygų, atrodyti geriau ir dėl to stabdo visą šitą procesą. Vengia jau žmonės to konflikto tokio, nežino kaip pagrįsti, kodėl, arba bijo atleidimo, ta prasme, bet jeigu nori bijėti atleidimo, tu organizuokis profesinės sąjungas, tai gintų kažkas. Aš tarkim labai gerai suprantu kapitalistą, ta prasme, kuris vat, nenori šito įvesti, nes nu, realiai, supraskit, kad intensyvumo padidinti man yra vienas veiksmas ir aš nieko neprarandu, o čia vis dėlto rizikinga. Jo, todėl lauksim spaudimo iš apačios ir plus tie visi eksperimentai, kurie dabar vyksta pasaulyje, jie tikrai šitą dalyką mums padės pagrįsti ir visuomenėje visoje. Jau kalbėti apie tai gali atvirai. Dažnai visuomenėje pasitaiko toks prieštaravimas, kai aš neku apie trumpesnę darbo dieną, tai sako, kad prasme, tai yra blogai, nes žmonių atimos darbo vietos bus, arba ta prasme, taip liks nereikalingi žmonės, žinai, ta prasme, taip gamyba ištums, žinai, padidės našumas, ištums daugiau, mums mažės darbo vietų. Ir ta prasme, žmonės nuo to blogiau gyvens, kaip tu tai paaiškintum. Nu, visų pirmiausia, pas mus darbo jėgos trūkumas milžiniškas, visų Europos Sąjunga yra. Mes turim migrantus į realiai įsileisti, nes trūkta darbo jėgos. Čia, aišku, daug kalbame, kad tie migrantai leidžiami, nes mes esame labai humaniškai, čia yra visiškai nesąmonė, labai trūksta darbo jėgos. Todėl nebus taip, kad jos yra per daug. Čia yra pirmas dalykas, yra antras dalykas, kai mes sumažinam darbo laiką, tai atvirkščiai. Darbo našumas jisai išauksta, bet sumažinęs, kadangi yra darbo valandos, tai jisai nėra taip masiškai išaugomas, kad tavo iškart pusė žmonių išmesi po to. Ne, čia taip nebus. Čia yra būtent labai subalansuotas dalykas. Jisai žmogaus gyvenimą darbo klasės labai pagerina,
padaro stabilesnį, bet tuo pačiu metu tu iš tikrųjų kaip daug niekur neprarandi, nei būdamas kapitalistų, nei būdamas darbininkų, čia labai subalansuotas dalykas. Todėl aš manau, kad net iš viršaus supratau. Aš manau, kad netgi kaip tik darbo dienos trumpinimas padaugintų darbo vietų skaičių. Žiūrėk, jeigu yra gamyba ir dirba ten 24 valandas, tai 3 pamainos po 8 valandas. Tai tada, jeigu dirbtų po 6 valandas, rastų vietos ketvirtai pamainai. Galbūt taip atsirastų, no. atsirastų sąlygų ir tokių. Čia aišku, jau viskas labai priklauso nuo to, apie kokią specifiką kalbam. Jo. Bet jeigu bendrai žiūrėtų šitą klausimą, ne, jis tikrai nepadarytų taip, kad pusė žmonių išmestų į gatvę. Pagrindinė priežastis, kaip ir sakiau, pas mus darbo jėgos trūkumas yra labai didelis. Ir kitas variantas, kur, aišku, be abejo, trumpinant darbo dienos laiką, reikia atkreipti dėmesį, kad nemažėtų tas atlyginimas. Tai reiškia, valandinės atlyginimas turi augti. Ir kitas variantas, žmogus atidirbęs tas 6 valandas, jeigu jis labai norės, gali dirbti 7 ar 8, bet jau bus virš valandinis darbas, tai yra dvigubai apmokamas, nes žmogus išlošia, arba jis pasiima tas 2 valandas ir jis panaudoja savo poreikius kažkokius, arba tą laiką sunaudoja dirbdamas, gautamas dvigubai didesnius pinigus. Čia be abejo, man net pradžiai buvo keista, kai aš kalbėjau apie šį mano darbo dieną. Aš net pradžioje nesuprasdavau, kad kai kurie žmonės galvoja, kad atlyginimas bus sumažintas kaip iki 6. Aš tik paskui jau supratau, nes nu, aišku, niekas niekada nepasisakytų už darbo valandų sumažinimą, sumažinimas atlyginimą. Čia būtų kažkoks tai mėšlas. Yeah. Aišku, kad jo, atlyginimas išliks toks pats. Tame yra esmė. Jo, realiai žmonės dabar tas viršvalandžius dirba, tai yra bereikalingas dalykas. Jie švaisto savo gyvenimą ir jokios naudos neatneša visuomenėje, nes neefektyvų yra. Neefektyvus darbas. Neefektyvus darbas. Jo, kam tai reikia iki... Būtų galima dirbti šiandien, kad visą visuomenę aprūpinti yra paskaičiuota, kad jeigu kiekvienas dirbtų apie 4 valandas. Hmm. Aišku, apie 4 valandas mes kalbėti dabar negalime visiškai, nes tai kapitalizmo rėmose tiesiog neįmanoma. Jo, bet jeigu viską protingai išdalint, tai realiai šiandien jau užtenka gamybos priemonių, kad tiesiog per 4 valandas žmonės būtų nedaugiau. Jo, taigi, todėl 6 yra visiškai realu. Na, 6 yra tai tarpinis variantas, einam toliau. Žinai, tu prasme, 6, nu, jo, aš įdomiausiam keliasdešimt metų. Jis yra subalansuotas, tai prasme, jo, jis nėra kažkoks ten toks milžiniškas ten žingsnis į nepažįstamą pasaulį. Ne, čia viskas yra gerai. Tomba begalis tų eksperimentų jau dabar vyksta šiuo metu ir įvyko prieš tai, kurie tikrai įrodė, kad, ta prasme, žmogus kuo puikiausiai gali dirbti trumpiau. Na, ir štai, šiaip Vokietija darbo savaitė, kiek yra ten 34 valandas dabar, 34,4, man atrodo, vidutinė. Aš, matai, nelabai sumokinti visos šalies vidurkį, nes tu tada gali skaičiuoti ten sudai ir tos, kurie dirba pusę etatų. Na, čia vidurkis, čia labai gali iškreipti. Čia bet Prancūzijai, žinau, kad tikrai buvo 35 valandų darbo savaitę, tai dirbdavo po 7, o ne po 8 valandas žmonės. Jo. Ar Prancūzija subirėjo, sugriuvo, nu ne, normaliai įvyšiusi šalis kapitalistinė, žinai. Žmonių pragyvenimo lygis, ypač toj viduriniai, Prancūzijai yra vienas didžiausių Europoje. Yra. Žmonės ir gyvena ir ilgiau, ir gerai gyvena, ir pasiturinčiai viskas gyvena, tikrai pakankamai. Tai... Taigi, va, bus rinkimai, Seima, visi politikai, kurie nepasako, kad bus įvesta būtinai 6 valandų darbo dieną visoje valstybėje, tai nebalsuoju, kad už to. Ne, šiaip jau, būtų, tu pasimė, ta idėja populiarinti kiek pan daugiau, nes tuo pačiu trumpesnė darbo diena automatiškai jinai padarytų tam tikrus poveikius ir žmonių tam politiniam dalyvavimui, nes žmogus jau turi daugiau laiko, tu turi daugiau laiko gilintis, mokytis ir dalyvauti visuomeniniam gyvenime ir užsiimtinėti, gilintis į kokius rinkimus. Čia mes taip gražiai perėdinėjom prie elektroninių rinkimų, taip. Apie kurios kilo diskusija ir ką Kostas turėjo minyje apie rinkimus ir blockchain technologijas, ar jis tam turėjo minyje dabartinėmis sąlygomis ar kiek kitomis sąlygomis? Reiškia, reikia iškart pasakyti, kad vat, elektroniniai rinkimai, visų pirma, jie iškart iškelia labai didelę problemą, nes pas mus rinkimai jie yra slapti ir tu nori tą anonimiškumą kaip ir išsaugot. Mhm. Reiškia, kai tu vat, padarai elektroninius rinkimus aplamai, tai atsiranda labai didelis saugumo klaustukas ir realiai tai nėra saugu, nes žmogus, kuris eina balsuoja, jisai, tarkim, vat, net dabar Estija buvo balsavimas, tu palikai elektroninį balsą, tu tą balsą gali, dar kol nepaskaičiavo, pakeisti iki to laiko. Mm-hmm. Reiškia, tai yra, viskas yra saugomi duomenų bazėse, tai yra surišta su savo pavardė. Jeigu ten yra kažkokių tai prieigų, visokių, tai informacija galima pavogti, nu, ta slaptumas jam, reiškia, klausimas, klaustukas atsiranda. Va, kai aš kalbėjau apie blockchain technologijas, aš bandžiau paaiškinti, kad galima padaryti
elektroninius rinkimus, saugus ir slaptus. Tai yra labai sunkus klausimas, nes tarkim, jeigu mes suteikiam, kad jie neturi būti slapti, tada viskas labai lengva. Tada net nereikia jokio blokčeino ir nieko. Būtent blokčeinas buvo reikalingas tam, kad būtų atšaukimo mechanizmas, kuris yra slaptas. Tai reiškia, tu gali atšaukti žmogų ir nieks nežinos, kad tu jo rinkėjas ir kad tu jį atšauki. Būtent tam. Tai vat, mes galvojam, kalbant apie elektroninius rinkimus, pirmiausia turim nuspręsti. Ar mūsų rinkimai elektroniniai, jie aplamai turi būti kokie atviri, kad visi žinotų, kas už ką balsuoja, arba slapti. Čia yra pirmas klausimas, kurį mes norim suprasti. Na, aš pats esu, nežinau, gal ne visiems, kiti žmonės bijo iš tikrųjų tų atvirų rinkimų ir man tai yra iš tikrųjų ganėtinai keista, nes visi nori kažkodėl tos anonimiškumo, nu ne visi, bet dalis komentaruose būna žmonių. Aš manau, kad iš tikrųjų, jeigu tu nori įkurti normalią visuomenę ir žengti prie sekančio žingsnio, kas reikštų tavo išrinkto politiko atšaukimas, tai bet koks balsavimas turi būti atviras ir matomas tiek tau, tiek ir visiems, kurie nori matyti. Nu, tarkim, pasijų matyti už tą politiką balsavo tokie žmonės, nes sąrašas eina kažkoks, tai žinai, tu irgi matai, už ką balsavai ir tu žinai, kad tikrai tavo balsas nenukeliavo kažkur kitur. Ir čia būtų galima susiskaičiuoti, atsirinkti, kas už ką balsavo, jeigu jos susiburtų visuomeninės organizacijos, jas galėtų atsekti, pasiskaičiuoti, net ir tie stebėtojai, tie fiziniai, kurie dabar jie yra, jie netektų prasmės, nes tau praktiškai stebėti galėtų veikti virtualiai tiesiog. Tokių atvejų, reiškia, elektroninis balsavimas yra puikus įrankis, jis labai, labai pigu. Vis tiek, nes dabar, kodėl mes tos rinkimus taip sunkiai visus darome, nes reikia paslėpti informaciją, kas už ką balsavo. Yeah. Einam prie to urnų, metam apie jūs. O čia elektroniniu būdu tiesiog tu prisijungi, palieki balą. Tai labai prastina. Žinoma, jo, bet jau aš iš savo draugų ne kartą girdėjau nuomonę, kad reiškia, jiems tai nepatinka, kadangi jie gali kažkokį spaudimą pajausti. Nu, tarkim, darbe tavo viršininkas, jisai visiškai prieš ten kokį nors politiką, o tu prabalsuoji, jis pažiūri, aha, šitie balsavo už tą politiką, viskas, aš tu nežinau, nekečiu dabar, išmetu iš darbo ir panašiai, sako, jo, tas patas. Bet, gerai, taip, aš suprantu, tarp prieštaravimo ir dėl įsidarbinimo, tarkim, valstybinės įstaigos ar dar kažkur, kur ten dabar, tarkim, mažesnėse rajonuose, kur ten sėdi kažkokie partijai įtvėrus ir taip toliau, kad yra baisu. Bet ir išėkim, iš kitos pusės, jeigu tokia visuomenė yra, kurie tu negali laisvai reikšti savo mintis, laisvai rinktis tai, kad tu nori rinktis, reiškia, tokia visuomenė reikia greuti, reikia ardyti, jinai neteisinga, ir kurti visuomenę, kuri yra viskas atvirumo ir skaidrumo principais paremta. Tai tada žmonės, kas jums trūkdys, nes keliams tūkstančių žmonių susiorganizuoti ir nutrenkti tos politikos iš valdžios lauk, nes jie yra represiniai, jie netinka žmonių poreikius. O jeigu žmonės visko bijo, nu, tai tada reiškia, jie verti šitos santvarkos yra. Reikia kaip tik, aš galvoju, tas viešumas kaip tik įvestų tą tokį, kaip tik daugiesnį tokį kaktomušą ir revoliucijant tą visuomenę. Ir gyvenimą padarytų įdomesnį jau. Jo, įdomesnį gyvenimą padarytų ir ta pasime viskas būtų aišku čia, tarkim, kas už ką yra iš kur būtų. Bet realiai, kam reikalingas principingai elektroninis balsavimas, yeah. Kodėl jis yra būtinas, dėl to, kad jis leidžia padaryti atšaukimo mechanizmą, reiškia. Tai yra labai paprastas dalykas. Dabar mes prabalsavom, lapelį į urną įmetėm ir viskas, išėjom namo ir bejėgį sėdim. Elektroninis balsas leidžia tau padaryti tokį dalyką, kad tu prabalsavai už kažką tai ir gali tą balsą atsimti, kada nori. Jau yeah. Taip pat elektroniniu būdu. O tai reiškia, tau politikas prišnekėjo, kad viską darys prieš rinkimus, tu prabalsavai, jis nieko nedaro. Tas, kad už jį balsavo, jis gali eiti ir tą balsą atimti. Tai kai yra atveri balsavimai, tai labai lengvai padaryti, nes tiesiog duomenų bazė tuvais yra viskas jo. Šitą galima padaryti ir slaptai, tarkim, bet čia reikia naudoti jo blockchain technologiją, kad aprūpint saugumą. Aš tam savo video aiškinu, kad tai yra įmanoma jo. Tai yra sunkus techninis dalykas, bet realiai, kaip tai atrodo, tu turėsi privatų raktą, kuris tave identifikuos būtent kaip balsuotoja už tą kandidatą. Ir, yeah. Ir kitas dalykas, kad kiekvienas pilietis gali patikrinti, ar tikrai už tą kandidatą buvo tiek balsuoti duota ir tu gali patikrinti, ar tikrai mano balsas yra už tą kandidatą atiduotas. O norėjau tis paklausti, tarkim, gal girdėjai daugiau, nes pažiūrėjau, Estijoje arba taip pačio, žinau, kad yra Rusija keliose skiriose regionuose ir tas elektroninis balsavimas. Ir ten žmonės gali bet kada atsižiūrėti, kada už ką balsavo jisai tenais. Aš manau, kad ne, paskaičiavimą jie negali, tame ir bairis. Čia labai, labai blogas dalykas, kad aš negaliu patikrinti, ar tikrai mane teisingai paskaičiavo. Mm. Todėl reikalingas tas blockchain'as, jisai turi 51 serverį decentralizuotą, į kiekvienas serveris patikrina, ar tikrai. Ir tu paskui irgi gali su savo privačiu raktu patikrinti, ar tikrai mano balsas buvo ten. At aš dėl šito irgi mano, nes blockchain'as yra, jisai galima bijo apsieiti, bet jisai tau leidžia būtent anonimiškai patikrinti ar savo balsą, ar tikrai buvo gerai suskaičiuoti. Tai irgi yra labai svarbu.
Nes mes nežinome, kaip ten gali skaičiuoti. Aišku, vėlgi reikia suprasti, kad nebūna visiškai saugių technologijų. Ta pati blockchain, tarkim, galima, tą privat keikį tu uždalinti, tu gali tiesiog, tarkim, prigaminti daugiau, kažkur tai bandyti ten įmestą ir taip toliau. Visas šitas išlieka. Ne, aš dėl to ir galvoju, kad esmė turėtų rinkimų būti paprasta, tiesiog vyksta rinkimų periodas, tuo metu, kada vyksta balsavimas. Tu gali online visi kas nors stebėti, va ten eina pavardė, ten koks nors Jonaitis, Petraitis, Antanaitis balsavo už kokią nors Kiprą, Kepirauską kokią nors ir taip toliau, ir ten eina, man kyla balsai, tai tik matai, ten užvedęs, matai, kas ką balsavo, tu pasirinkai, matai, kol nesibaigė dar balsavo, tai koks ant pakelių valandų persigalvo, gal tada ne už tą punktą atšaukė, punkt už kitą uždėjo savo balsą. Čia būtų paigu, aš manau, kad komunistinė visuomenė taip ir vyks viskas. Vis dėlto, kaip patarys, visuomenė žmonės bijo represijų. Dėl to tas slaptumas buvo įvestas, būtent dėl baimės. Aš asmeniškai tik tai už atvirą balsavimą. Aš balsuočiau už ką aš noriu ir aš nebijau represijų. Jeigu kažkam nepatinka mano balsas, gali griaužti kvotą. Bet vėlgi, supranti, kažkas gal tikrai bijo, kad jis ten banke kredito negaus ir taip toliau. Ne, tai tada jis automatiškai tie žmonės, ta prasme, jeigu jie jaučia, kad juos gali dėl to represuoti, tada tokius dalykus turi viešinti. Ir tada tokius politikus išrinkti ir ko toliau. Ir jeigu eina automatiškai atšaukimo, politiko atšaukimo mechanizmas, politikas pradės bijoti, piktnaudžiauti, jis norės kaip tik įtikti žmonėms labiau, nes jis gali bet tada iššaukti. Na, atšaukimo mechanizmas, aš įsivaizduoju ne tai, kad galėtų supasauti balsus, jis turi, kaip pavyzdys, vienmandatė apygardoje, jis antram turė, nes galutinis balsavimas esminis, jis ten gavo kokius nors ten 5000 balsų, tarkim. Ir žmonės nepatenkė į to jo tą kadenciją Seimo nario, ten po metų laiko nusprendė, kad dėl to ne, jis neatitenka mūsų tos apygardos interesų neatstovauja. 2501, kad plus vienas būtų, daugiau negu pusė, žmonių tada į tam tikrą sistemą surinka savo duomenis, visą kitą, jie ten užbalsuoja, kad jo nereikia. Tai gautųsi nauji rinkimai toje vietoje. Tas, aišku, galėtų vėl ten dalyvauti, bet dalyvauti ir kiti rinkėjai. Ir šitie žmonės, jeigu dauguma jo nebepalaiko, tai išrinktų kitą žmogų. Va tokia sistema turėtų daugiau mažiau veikti. Aš taip čia neapgalvojęs ir galvos, tik tiesiog taip pasakiau, bet realiai, aišku, galima ją tobulinti. Bet principas tame, kad žmonės galėtų, bet kada tie patys, kurie už jį balsavo, dėl to tas viešumas svarbu, galėtų jie šaukti. Ne tiek, kad ten, sakym, tu balsavai iš kokio konservatorių kandidatą, laimėjo koks nors, nežinau, koks nors liaudininkų kandidatas, tau liaudininkas nepatinka, tu visą laiką užgirsi, sakai, aš iš jį balsavau, aš jį norės šaukti. Tu už jį nebalsavai. Tai ne, yra smė, kad tu už jį nebalsavai. Būtent tas, kad balsavo, dėl to visi tie sakumų su blockchainu. Reiškia, čia aš matau dabar du dalykus. Principingai, jeigu mes gyvename su tavim idealioje visuomenėje, aš tikrai už atvirus balsavimus. Jeigu sakyti klausim, ką būtų galima padaryti dabar, aišku, visų pirma, atviras balsavimas, tai reikėtų keisti konstituciją, jo tai būtų tai šitas dalykas, tai būtų sunkus ir antras dalykas, sakyti, kad tai yra nesaugu. Va. Dėl to šiandien būtų įmanomas tik tai slaptas balsavimas su blockchain technologija, jo, aišku, šitų irgi niekas nedarys, bet principingai tai Bet jis ir kelia tas klaustų, kad jis gali būti klastomis, nes jeigu tų serverių nekontroliuoja visuomenės organizaciją, kontroliuoja vyriausią rinkimų komisiją, tai tada tas pas š. Ne, su blockchain yra toks plusas, kad visi turi prie jo prieigą, kiekvienas pilietis. Ir tu gali patikrinti ten savo balsą, ar tikrai jisai suskaičiuotas teisingai. Va šitą tu gali patikrinti. Tu negali kontroliuoti, jeigu būtent rinkimo metu kažkas įmes ten balsų kitų, nes tu nežinosi, kas už ką balsavo yra slaptas. Bet ir dabar gali į urną įsimesti irgi. Todėl čia kaip yra pliusai, yra minusai. Balsavimo skaičius, kad gali šaukti, tarkim, balsuoti. Jo, tada tu turi matyti, kad kažkas negerai, kad tu tiesiog analitiškai, tarkim, žinai, žiūri, kad už kažkokį kandidatą nepaprastingai daug. Tai jeigu tada darai ten tokį balsavimą būtent anonimiškai, bet tu matai visiek savo balsą, tai tada tu renki virtualią kažkokį tenais stebėtų asociaciją ir jie visi ten iš tam tikro regiono skaičiuoja savo balsus. Aš po savo čia skrinšuotą kokį duodą, tas dar gali įrodymą, žinai, ir jie suskaičiuoja, kad jų nebetitinka. Bet čia tada turbūt irgi visuomenės labai stiprus organizavimas, lygmo. Taip, realiai mes vienam turėkam prie to variantą, kur siūlė Marius, jeigu jau tai bus įvedinėjimą, aš manau, kad visuomenė bus biškai kitokia, negu šiandien, jinai bus paruošta įves normalų, atvirą balsavimą jau. Aš tai manau, kad visuomenė negali savaime pati pasikeisti, jie turi keisti tam tikros sąlygos ir galbūt pradžioje net ir jeigu baisų keisti, bet reikia eiti to ir sunkesnių kelių, nes kitaip tu nepadarysi reformų. Taip galbūt pradžioje bus tikrai tokių, kad diskriminacijos atvilgių ir dėl balsavimo žmogaus, bet iš esmės diskriminavimas, bet kuriuo atveju vyksta net ir tau ir balsuojant
balsuojant anonimiškai, tai gali diskriminuoti dėl begalės kitų dalykų. Na taip. Tai žinai, ta prasme, bijoti vieno dalyko ir nežengti kito žingsnį priekį, nu, tai čia gaunasi kreipimas. Žmonėm labai svarbu paaiškinti vieną dalyką, kodėl būtinas tas reikalingas tas atviras balsavimas, kad būtų atšaukimo mechanizmas. Taip, nes, taip, taip, nes kol tu negali atšaukti kandidato, ta prasme, nu. Tai čia nėra demokratijos. Man kaip pradėjo šnekėti, kokia demokratija, jeigu aš negaliu atšaukti atstovo, kurį rinkau, tarkim, kaip pavyzdys. Gerai, aš patinku, aš tarkim jo nerinkau, aš likau mažumoje, išrinko kita dauguma, nu ką darysi, dauguma nusprendė. Bet jeigu aš pats jį rinkau, tai aš turiu teisę ir jį atšaukti. Būtent, vat, ir šitą mechanizmą įgyvendinti reikėtų pasiryžti visokiem pasikeitimam ir reformom, jo balsavimo sistemoje, tai būtų super naudinga. Nes ir, kiek aš kartų pagerėtų mūsų vat, politinė erdvė, kai dingtų visi tie sukčiai, kurie meluoja prieš rinkimus, o paskui nieko nedaro. Kad nu, va, viskas būtų kitaip. Tai va, pradėjome nuo trumpesnio darbo dienos ir perėjom prie politinės reformos, bet iš esmės tai siejas dėl to, kad žmonės, kurie gali dirbti trumpesnę darbo dieną ir turi daugiau laisvo laiko, jie gali labiau gilintis į tokius politinius procesus, į rinkimus labiau gilintis, gali labiau dalyvauti tarp virtualių stebėtojų ten toj veikloje, gali užsiminės skaičiuotosios balsus ir visą kitą, ir gali reikalauti politinių reformų. Žmogus, kuris susikasęs nuolat savo darbuose, jis tiesiog neturi fiziškai laiko tiek domėtis. Todėl vienas iš normalių progresyvių, tokių gerai prasme progresyvių, nes dažnai progresyvistai dabar tokie visokie. Deja. Aš nekuo apie gerasias progresyvesias jėgas, kurios nu, kol kas palengva formuojas. Jos turi būtent reikalauti būtent darbo dienos trūkumo, o su laiku ir pačiu masinio politinės visos sistemos pasikeitimo. O tokie dalykai yra. Ar turi dar ką pridurti? Ne, viską aptarėm, ką norėjom. Labai malonu, komentaruose drąsiai rašykite, pasistengsim su Kostu atsakyti, jeigu neatsakysime komentaruose, tai galbūt po kiek laiko pribręs vėl naujas vaizdo epizodas ir dar detaliau aiškinsimės, nes šitas idėjas dvi tikrai reikia populiarinti, jos padėtų bent daugiau mažiau sukurti normalesnį visuomenę Lietuvoje. Ačiū, kad esate, ačiū, kad klausote ir iki susitikimo kitose vaizdo įrašose. Iki. Laimingai.